Vaikui gimus, tos prioritetus labai griežtai pradėjau dėliotis. Pas mane labai mažai liko visokių filmavimų, interviu dalinimo ir labai renkuosi, kur kalbėti, ką kalbėti. Žinomumo man tai nepridės populiarumo, valio, bet vėlgi tam reikia, tam, kad populiarumą pridėti, reikia rinktis, kur kalbėti. Tai tiesiog aš stengiuosi, nežinau, ir pasirinkti, ir leidžiu savo daug labai ko atsisakyti. Turbūt neįprasta kitiem, kai gerai sutari su žmogumi ir tas žmogus nori savo sūnui dovanoti, nori savo sūnui duoti viską, ką turi ir ko kartais galbūt neturi, bet galbūt gali tai uždirbti. Tai yra gero sutarimo rezultatas. Mano ir jo santykis yra viena, o jo santykis su vaiku yra kita. Ir aš tai vertinu labiausiai. Man pirmiausia yra svarbu, kad tėtis su vaiku kuo daugiau bendrautų. Tai nėra teismo nustatytas grafikas. Mes jo visiškai nesilaikome ir jis nereikalingas yra absoliučiai, mano manimu. Tai man svarbiausia, kad jisai būtų tėtis ir kad jisai atiduotų savo vaikų visą dėmesį. Tai tiesiog aš stengiuosi būtent dėl to. Mane labai daug kas vertina už tai, kad aš sakau tai, ką aš galvoju. Ir jeigu aš pasakau, tai taip ir padarysiu. Aš laikausi savo duoto žodžio, aš niekada neapgavau užsakovų, niekada nebuvo taip, kad aš neatvažiuočiau į koncertą, atvažiuočiau girta, pavyzdžiui, niekada taip nėra buvę. Nežinau, tai tiesiog manim galima pasitikėti, o aš manau, tai yra svarbiausia versle. Žinau, kad aš turiu to laiko. Tai vat, kai aš turiu to laiko, tai aš tiesiog užsiminėjau visokiais niekučiais, kurie man patinka. Aš pradėjau... Visas namuose kompozicijas. Aš pradėjau įrenginėti tiesiog butus. Aš Danieliaus butą įrengiau, Katažinai mes visą aplinką sutvarkėm. Tai reiškia nuo gyvų gėlių iki visokiausio dekoro ir taip toliau. Tai o su negyvom šitom gėlėm, tai tiesiog čia vat, yra dabar kompozicijos sustatytos, jos išvažiuos į namus kitus. Tai, jų yra ne viena. Aš neplanuoju net pusės metų į priekį. Aš nežinau, kas bus po mėnesio, po dviejų. Aš tiesiog gyvenu šią dieną, mėgaujus gyvenimo, o kas bus, tai čia mes visi esam savo gyvenimo kalvė ir manau, kad nusikalsim taip, kaip norėsim. Aš manau, kad kiekvienam reikia būti tiesiog savim, bet ką reiškia nebūsiu, aš galiu, jeigu aš kažko noriu, tai aš būsiu viskuo, bet kuo. Nežinau, jeigu aš kažkokių aukštumų noriu, aš tikrai jas pasieksiu. Tai tiesiog reikia tikėti savo jėgomis ir pasitikėti savimi. Aš savim niekada neabejoju. Jeigu aš kažko imuosiu, aš imuosiu 100%. Negalima kažko imtis truputėlį. Jeigu aš kažką pradu daryti, tai visa širdim ir dieną naktį aš savo laiko neskaičiuoju. O jeigu tu pradedi galvoti, ačiū, gal man biškai reikia, gal nereikia, ačiū, gal tiesiog dėl pinigų, ne dėl pinigų mes visą tai darom, dėl savirealizacijos, kad tau tai patiktų, tau tai tave tai vežtų pirmiausia, o paskui jau ateis, kai tu visą tai mokėsi, nežinau, mokėsi padaryti, tai visą tai ateis savaime ir tie patys pinigai, tai nereikia skaičiuoti savo laiko.